Unboxing LT dėžutė. Gavau dėžutę, pagaliau ne kažkokį tai voką. Labai gražiai, gerai ir supakuota. Čia pas mane parašyta, kad čia yra kortelių ir ID kortelių laikytuvas. Toks jau užsisakiau tokį daiktą, pasižiūrėsim, kaip tas laikytuvas atrodo. Kaina jo yra pakankamai aukšta, tai iš karto principe aš nerodysiu, kaip ten su juo viskas vyksta ir kaip čia viskas. Mes iš karto galėsim pabandyti, aš dabar jį išpakuosiu ir iš karto galėsim pabandyti ir pasižiūrėti, ar verta tiek mokėti, kiek aš už jį mokėjau, ar neverta. Kažkas atsiuntė kortelę su šypsenėlė. Wow! Brangus draugė, aš linkiu tau šypsotis kiekvieną dieną. Netgi šauktukas ir nu, kaip pasakyt, širdutė. Nu, labai malonu. Labai malonu iš pardavėjo pusės tokį daiktą. Ne tokį daiktą, bet nu, sulaukti tokio dėmesio. Tai pasižiūrim. Dėžutė labai maloni. Dalysim. Nemalonė, supakuota gerai. Oho, kokybė kaip reikalas. Supakuota puikiai. Nu, taip, nusivalom viską. Nusivalom. Gražu, metalinė, graži dėžutė, čia nežinau, kas to atidarysim. Oho. Kažkaip tai taip pat purvina. Va, turiu ir kortelę, oika kortelę, galėsiu kažką tai tokio. Čia garantija pasirodo šito daikto, ką aš čia nusipirkau. Kažkoks jisai purvinas truputėlį, nežinau, kiek jisai čia ilgai laikys. Na, pabandom tada, pasimsiu savo. Na štai, šito dėkliuku aš naudosiu kiekvienas 2 savaites. Tampausi jį visur į parduotuvės, na savaime aišku, kortelės yra, tai kortelė mes reikia atsiskaitinėti, benzino įsipilti su Neste Oil, dar kažką tokio yra nuodų kortelė Neste Oil. Ir na, aš tiesiog nešiojusi atskirai nuo piniginės, man labai patinka, pažiūrėkite, aš jį naudoju tikrai kiekvieną dieną ir jinai nieko nesusibraižė, tai yra kokybė tikrai yra labai gera. Viskas veikia, viskas darinėja. Bejojau truputėlį dėl va šito va, kaip sakoma, dėkliuko pačio. Galvau, kad jisai suplyš, dar kažkas tokio nelaikys. Nieko panašaus, tai yra tikrai labai kokybiškai viskas padaryta. Todėl, nieko nelaukiant, aš iš karto šitą produktą vertinu. Jūs matot, jo kaina, kiek jisai pas mane keliavo. Kaina nėra maža, bet verta mokėti šitą cigarą kreditinėms kortelėms. Tikrai verta mokėti. Ir aš nieko nelaukdamas vertinu 5 žvaigždutėm ir tikrai rekomenduoju šitą daiktą jums nusipirkti. Na, jis yra kokybiškas, geras, man asmeniškai yra patogus. Galbūt jau nereikia, tai jūs jau nepirkim, bet man asmeniškai jis labai patiko. Ir na, tikrai rekomenduoju pardavėją patį, jūs matėt, kaip gražiai viskas supakuota ir palinkėjimai. Ir pardavėją patį rekomenduoju ir pačią prekę.